Ar tai buvo kokia nors improvizacija, ar tai buvo kokios nors dainos jau turimos detalė? Nežinau, ar galima sakyti į eterį. Čia buvo iš naujos dainos. Bet visai kitas ritmas, kažkaip visai kitą ritmą pafilinau. Šitoje studijoje kažkaip tas būdos sėdi, flamingai ganasi, kažkaip ta tavo gitara tokia lietuviška, tokia natūrali, gera. Bet bus panašus gabalas. Tai gal šiek tiek kitoks ritmas toks labiau. Ar tai dar niekur viešumoje neskambėjęs? Ne, dar neįrašytas. Dar šiek tiek dirbu prie jo. Okay. Bet turėtų toj neužilgo jau pasirodyti. Tikiuosi irgi vinilinės plokštelės pavidalė. Visas albumas naujas planuojamas. Taip, visas naujas, fresh. Tiesą sakant, su albumais tai labai čia įdomi tokia situacija man gavosi netikėtai, nes aš per COVID pradėjau įrašinėti COVID-inį albumą, kur viską vienas rekordinau ir būgnus ten ir viską ir toksai... Tai čia šitas būtent tekančiam upėm ir yra? Ne. Šitas yra įrašytas 19 metais, 20 metais išleistas. Okay. Ant tos ribos. Iš esmės dirbom 19 metais, o 20 jau leidom. Tai dėl to taip keistai per slešą ir užrašyta. Dabar planuojamas yra perleidimas, derinam su Green Lake Pressingai, kad padarytų lietuvišką variantą. O tada užėjo COVIDas ir kažkaip man toks džiaugsmas atėjo, ne dėl COVIDo, bet dėl to, kad pagaliau tie konsai nusikatino, pagaliau aš galiu namie ramiai įeiti savo vaibą, į kūrybą, į kažkokį neskubėjimą, neplanavimą, pasinert į įrašus. Ir aš pradėjau įrašinėti naują muziką. Ir įrašinėjau 2 žiemas tas, covidinės pačias rimčiausias, o po to baigėsi covidas, kaip ir viskas tapo normalu, ne? Ir aš taip ir likau įpusėjęs tą albumą ir užmečiau jį. Nes kažkaip vasara nėra kada, o kai atėjo vėl žiema, vėl ruduotas žiema, jau vėl laikas kažkoks į studiją grįžti, parskridau į studiją ir žiūriu, kad man kažkaip jau nebe vaibas tie gabalai kažkaip, ne tai, kad tie gabalai ne vaibas, bet kad man pasikeitė laikas, pasikeitė mintis, pasikeitė jausmas. Ir kad dabar įrašinėt toliau tą, kas buvo, kažkaip, atrodo sudėtinga, o man pradėjo kurtis nauji gabalai ir aš pradėjau rašyti visus tokius plaukiančius kažkokius ir žiūriu, kad visas albumas yra gabalų, reikia pradėti rekordinti, bet man nesinori tęsti nuo darbo, aš tiesiog sugalvojau, kad reikia įrašyti šitą albumą, nes jisai tarsi ir yra prieš tą dar. Ar tai yra kažkoks albumas, kurį tu turi ir tiesiog išmetė į lauk? Ne, aš jo neišmečiau, jis yra hardose, užbackupintas porą kartų, tai aš manau, kad aš jį pabaigsiu, bet aš tiesiog pajutau, kad mano jausmas tas nuoširdus yra šiek tiek apie muziką, kuri iki tol dar. Tas albumas, kurį per COVID įrašinėjau, pagal idėją jo toks turėtų būti pavadinimas Aukštai kalnuose, tai jis toksai gan aukštas albumas, ten aš daug sintezatorių naudoju, nes nusipirkau Juno, tą 60, kur ten visiškai atsivėrė tokie, ten Mūgą nusipirkau, Grandmotheris yra pas mane, yra Sequenceris, aš juos visus bandau kažkaip tai įnešti tokį kalnų aukštį ir ta muzika tokia labiau aukštesnė, tai o šitas, kur ką tik pagrojau, tai toks labiau žemiškas, labiau toks apie mylimasias. Aš kaip sugalvojau parašyti, ta muzika pradėjo man įeiti apie mylimasias, apie tą meilės temą, apie visas tas moteris sutiktas mano gyvenime, kurios atskleidė kažkaip įkvėpė ir aš visas jas permąstydamas, perkontempliuodamas su dėkingumu joms už visą tą laimę ir džiaugsmą kažkaip sudėliojau tokią muziką, kuri jaučiu, kad vadinsis Miškuose.
Kodėl? Nu, todėl, kad man yra didžiausia laimė išeiti į mišką, pasivaikščioti su mylima žmogumi. Tai aš kažkaip pagalvojau, kad norėčiau ir klausytoją pakviesti tokiam pasivaikščiojimui. Tuo pačiu sugalvojau žiaurią idėją, kurią gal nežinau, ar kada čia išeis. Tikimės, kuo greičiau. Kuo greičiau. Nu, tai nežinau, ar galima sakyti. Ar galima sakyti, kad nesugalvojau tokį gerą konceptą visai, kuris visiškai su miškais. Galiu tau pasakyti, jeigu ką, užpipinsi. Aš sugalvojau tokį, kad aš noriu įrašinėjau studijoje, bet tuos paskutinius jau vokalus kažkokius, dar neapsisprendžiau, ar lead vokalus, ar kažkokius back vokalus, bet kažkokią emociją main vokalinę aš noriu įrašyti miškuose ir kiekvienas gabalas man kažkaip dėliojasi su tam tikra vieta, su tam tikra mergina, su tam tikrų laikų, kur mes ten būdavom. Ir aš noriu kiekvienam iš tų miškų surasti tokią vietą, kurioje aš jaučiu, kad va čia yra, pasistatyti maikus ir įrašyti šiek tiek ir miško to soundą ir ten įrašyti kažkokį tai, vat, ir tuo pačiu kiekviena daina yra apie tą momentą, apie tą laiką. Tai visai įdomus toksai keistas konceptas, gal dėl to ir miškuose vadinasis. Tada jau logiška. Tada jau visai logiška ir gražu, man atrodo. Ir klipas tada miškuose. Nu, dėl klipų dar negalvojau, bet turiu visai talentingų draugų, kurie vis mane ten parina, Taufi, davai, ką nors nufilmuojam, padarom. Aš turiu, sako, visą komandą, yra režisieriai, yra dizaineriai, kostiumai, yra visa komanda, reikia tik tais gero gabalo. Tai manau, kad kažką tikrai padarysim, šitam albume turėtų būti gerų gabalų. Promising. Jo, ir tada po šito jau galima bus gal ir aukštai kalnuose pabaigti. Nice. Nes ten jau įpusėta, ten reikia būgnus surašyti, reikia vokalus rašyti tada jau galutinius ir gal kažkokius bekus, gal kažkokių pagražinimų, kažką apgrot, kažką gal perrašyti, bet šiaip tenai visai fainai turėtų būti irgi. Esam kaip ir muzikiniai tokiai laidoje, ne? Man iš esmės įdomu, tu daug kalbi ir tavo tose intervuose keliuose klausiau, daug kalbi apie emociją, iš esmės net tekstuose tau daugiau atrodo esmė emocija, negu pats konkretus tekstas, ne ką tekstas sako, bet kaip muzika taip perteikia, ne? Man kartais, aš turiu tokią bėdą su tekstais. Aš kartais, kai sėdžiu ir rašau tekstą, būna kartais taip, retai, bet būna, kad sėdžiu ir rašau tekstą kažkokį, o ne iš muzikos kažkaip tekstas ateina, ne iš gitaros. Ir vis tiek būna, net jeigu ir iš gitaros ateina, būna tokių momentų, kur jau turi prisėsti ir kažkaip subraukyti, sudėlioti, suaranžuoti, kaip kažkokią muzikinę lygtį išspręsti su to tekstu, kad viskas ten būtų taip, kaip turi būti. Ir man būna kartais, aš galiu gražiai parašyti ant lapo, bet aš paimu dainuoti ir man nesidainuoja. O tuo labiau mintinai jau, kai pradedu dainuoti tą kūrinį ir jausti jį, man ne tas tekstas dainuojasi, arba nelimpa tas žodis. Ir tada supranti, kad taip nekartai yra buvę, kad gerai, gražiai parašytas ir aš pakeičiu kažką žymiai ne tokio gražaus, nes aš tik tada galiu tai nuoširdžiai sudainuoti, nes negaliu, jeigu per gražiai. Pirmiausia, muzika turėtų eiti. Aš nesakyčiau, kad turi kažkas kažkaip eiti, kaip eina. Turime net ir tekstą galiausiai diktuoja. Rytis Mazuras, tarp kitko, skambina. Gal reikia atsiliepti laidą, bet trumpą tokį. Labas, Ryti. Labas, žinok, labai filmuoju podcastą dabar, svarbu, negaliu labai kalbėti, bet gyvas puikiai, žinok, gerai, susimatom gal šiandien? Gerai, lauksiu, gero podcastą, linkėjimai visiems. Linkėjimai visiems klausytojams, iki, nuo Ryčio Mazuro. Gerai, iki, Ryti. Nice. Trečią žmogų priėmėm. Ką ten kalbėjom, pala? Apie tekstus. Apie tekstus. Tai aš manau, kad kaip eina, taip gerai. Būna visaip eina. Kartais tekstas, kartais melodija, kartais gitara, kartais nusiperki naują gitarą kažkokią ir jinai atneša tiek daug naujų riffų, tiek kažką iš savęs pasiūlo. Nes kiekvienas instrumentas turi savo... Tu sugroti bet ką gali ant bet kurio instrumento.
pasistengęs. Bet ką atneša instrumentas, kiekvienas instrumentas atneša kažkokį naują kūrinį, kažkokį naują approachą, naują pajutimą, naują melodiją. Apie ką čia daugiau kalbė? Ar tai yra kažkoks tai skambesys, tembras? Net kai paėmė gitarą ir tu gali užspausti kažką, viena gitara tas geriau spaudžiasi, kita tas ir ten tave ir nuveda jinai. Ir man dažnai būna taip, kad leidi instrumentam vesti tave. Man patinka, ypač kai kalba eina apie kažkokį kūrybiškumą, ieškojimą kažko naujo, tai man patinka pasinerti kažkokią emocinį būvį ir tada žiūrėti, kur ten viskas nueis. Kaip terapija, tokia biškai atsisėdi, kažką tenai, kažką ir kažkur kažkas. Jeigu pajunti, kad faina, tada kažkaip stengiasi nepaleisti to. Jo. Tai žodžiu, bet tai nėra kažkoks tembro paieškos, ne? Man tembro paieškos, matai, pas mane studijų viskas išieškota jau. Aš esu susiradęs savo ten tembrą, savo pedalus, kurie veikia, kartais ten biškai kažką padarau, tada nebeveikia, tada susiparinu, tada vėl grąžinu, kai buvo. Žinai, kažkaip taip. Ir tembras irgi labai svarbu, aš nenoriu pasakyti, kad čia kažkaip, bet man atrodo, dar labai svarbu, ką paspaust gali ir kaip paspaust, kaip prabraukt, kartais ant bet kokio tembro gali taip prabraukt, kad vis tiek gerai skamba, žinai. Nes man, žinai, pavyzdžiui, esu pedagogas, ne, man, pavyzdžiui, įdomu, kaip žmonėm perteikti tokį suvokimą, žinai, kad ieškau emocijas, kas tai yra, kodėl, kaip tai yra, kaip tos emocijos paieškos, geras klausimas. Kaip tu tokį iš viso gebėjimą ieškoti emocijos išsiugdėjai, galėtum peržvelgę savo praeitį, dabartį? Mane ugdė pedagogai. Ir aš manau, kad... Ar čia muzikos mokyklos įtaka? Taip, aš manau, kad tai yra svarbiausia mokytojas. Gal nesvarbu mokyklos, ne mokyklos, mokytojas. Kiekvienas žmogus, nes iš graikų kalbos mokytojas yra vedlys, tas, kuris veda. Tai rodo pavyzdį kažkokį. Tai va čia yra svarbu surasti, jeigu pasiseka patekti pas tokį mokytoją, kuris turi pašaukimą vesti, tai moksleivis tada gali jį stebėdamas kažkaip pajaust tą jausmą ir apie ką čia viskas. Tai man pasisekė, kad aš šiaip gimiau Panevėžy ir Panevėžio muzikos mokykloje, kai mane mama atvedė į muzikos mokyklą ir sako, rugsėjo 2 dieną, sako, kokį instrumentą norėtum. Ir aš aišku sakau, būgnus, kaip ir visi normalūs bičiai. Ir Panevėžio būgnų neturėjo mokykla, neturėjo būgnų klasės tokio dalyko ta mokykla ir aš žiauriai užsiparinau ir galvoju, tai nesąmonė, tai tada į fulę. Bet mama paėmė smuikelį ir sako, pažiūrėk, koks šitas gražus instrumentas, gal šitą. Ir sakau, gerai, galim šitą pabandyti. Bet iš tikrųjų man labai pasisekė, nes aš pakliuvau pas labai, labai fainą mokytoją, Mariją Černienę, iki šiol atsimenu jos pavardę, kuri, buvo tiesiog ir psichologija, ir mokytoja, ir tikrai buvo vedlė, nes, žinai, kai tu pradedi ant pirmojo klasėje groti su to smuiku, ten tragedija yra, kas ten eina iš jo. Ten atrodo, kad tu žudai tą instrumentą, žinai, kol tu išmoksti. Bet jinai ir turėjo tą begalinę kantrybę ir kažkokį tokį pedagoginį skillsą, jinai... Aš atsimenu, kad mes kokį pusę pamokos, kokį 20 kelias minutės, mes tiesiog, jinai bandydavo kalbėti su manim, gauti kažkokį pasitikėjimą. Ir kai jinai su manim rasdavo kažkokį kontaktą, kur pradėdavo jaust, kad aš jau šiek tiek ją prisileidžiu ir pasitikiu, tada jinai sakydavo, pabandom su instrumentu kažką. Ir tada tu, žinai, visai kitaip paėmė, visai kitaip tu supranti, kad jinai tau padeda šitą žudyti instrumentą. Ir tai va, jinai mane mokino ten daug metų. Ir nebuvo aš ten gal labai geras smuikininkas niekada, bet kaip ir gitaristas gal nesu labai geras, bet tiesiog gitara gal lengviau negu smuiku, tai labai malonu groti šito instrumentu. Bet jinai mane kažkokį tokį įskiepijo, kažkokį savo vedlio tą DNR ir tą jausmą kažkokį. Tai
Ir po to ir kiti mokytojai davė daug ir žinių, ir jausmą, ir visko, bet galiausiai tu pats pradedi kabintis į gyvenimą, vadinkim. Ir draugai, aišku, bičiuliai be galo daug įkvėpė. Aš turėjau daug ir gitaristų bičiulių, su kuriais mes vienas iš kito mokindavomės, parodydavo kažkokį akordą, ten kažkokį niuansą, kažką džemindavom. Kada maždaug pradėjai gitarą? Paėmėjai gitarą? Aš gitarą paėmiau taip normaliai, aš galvoju, gali būt, kad po 5 klasės vasarą arba po 6 klasės vasarą. Aš dabar tiksliai neatsimenu, reiktų pažiūrėti archyvus, kada ten tiksliai buvo, bet aš atsimenu, kad mes buvom pas mano pusbrolį Simą Kučinską ir prie Molėtų ten observatorijos jo tėvai gyveno, nes jo tėtis astronomas ir mes ten leisdavom vasaras, 5 iš eilės vasaras, dėl to aš įtarčiau, kad gal 5 klasiai, po 5, nes tai buvo kiekviena vasara. Ir jisai kažkaip buvo jau pramokęs Brian Adamso Here I Am gabalą ir ten 3 akordai ir jis mane išmokino tų 3 akordų ir mes grojom šitą gabalą, nes Brianas Adamsas tuo metu buvo, tiesiog Taip. On top, cherry on top ir išmokom šitą, o vėliau po 6 jau klasės mes kažkaip jau 6 klasėje, 6 pabaigoje mes su klasiokais pradėjom kažkokią tokią mintį kurt, kad reikia kurt grupę. Nes ir mūsų grupė vadinosi pirmoji pati Riebalai. Riebalai, rock'n'rollo grupė, buvo bosas, gitara ir saksofonas. 3 mes buvo. Žodžiu, kas ko moka groti, ne? Kas ko moka. Ir net būgninko neturėjom. Ir... Jau dainavai pats? Ne, ten nieks dar nedainavo. Ten buvo dar tik instrumentinė. Žinai, tokia Kim Crimson priešistorė ten. Tokia genezė, dar tik tai tos visatos, dar tik tai merdžinasi. Tai bet aš paėmiau tėčio pagamintą gitarą, nes mano tėvukas buvo studijų metais pasigaminę, jie buvo su kursiokais gitaras, būgnus pasigaminę buvo, nes jų laikais nebuvo. Ir ten stygas kažkokias gaudavo per kažką fuksų. Ir aš užsidėjau ten stygas normalias, aišku, bet ta gitara, tokia faina, bet, žinai, pagaminta tėvuko prieš N metų. Ir buvo smagu jie mokintis, bet mano tėtis pamatė šitą mano užsidegimą, kažkokį norą. Ir mes padarėm pirmą koncertą su Riebalais, ten prie mokytojų namų parkelį Vilniui, žiemą, ten buvo vėjas, nupūtė kolonėlę. Tada kažkoks įvyko, mes buvom vienintelė tokia grupė, kažkokia jaunuolių. Mus pakalbino Lietuvos rytas. Opa. Mes kažką ten žiauriai rock'n'rolliškai pakalbėjom, kaip po 6 klasės. 6, tai čia pipliai dar. Po 6, jau link 7. Jau jautėmės gerai. Įdėjo mūsų fotkę rytas tokia kaip main tam straipsnėje per visą puslapį. Ir tėvukas pamatęs tą laikraštį, sako, wow, čia yra rimta. Jaunimas groja, žinai, reikia tau nupirkti normalią gitarą. Ir jis man tada nusivedė į tamstą ir nupirko Pivėjų Predator Plus. Nepaprastą Predatorių. Ten tą pigiausią, bet Predator Plus. Kuris buvo su 2 nuėmėjų gale. Ir ten soundas buvo kaip tiem laikam, tai tiesiog fenderinis, nebijokam to žodžio. Tai tai taip ir kažkaip užsikabino viskas. Tai po to mes su tais draugais ten ir kūrėm, ir vieni iš kitų mokėmės, po to atsirado daugiau visokių hebrų. Tas mokymasis, ar čia iš muzikos mokyklos kažkoks pritaikymas, ar internete mokaisi? Pradžioj tai mes mokėmės, prisikonektidavom internetą. Čia uždėsi tos garsus, parodyt, kaip tai būdavo. Atsimeni tos? Yep. Kur 30 sekundžių ten konektinasi ir tada tik sekundės. Ir tau reikia kuo greičiau nueiti į tabų
puslapį, parsisiųst kuo daugiau tabų ir tada atsijungus spausdintis jos su printeriu. Ir aš susisekdavau dar tokį blanketą, tai pas mane buvo sistemytė, kaip tą daryti. Iš tabų viskas, ne? Patinkančius ir tekstai su akordais, ir tabai kažkiek tai vėliau, patinkančios grupės ir kažką mokiniesi. Po to, kai jau pramoksti, pradedi kurti. Pirmosios grupės? Daugiau angliškas rokas? Ar ir lietuviškos muzikos? Pati pirma buvo Here I Am, jau išsiaiškinau mane. Tada kažkaip, atsimenu, Delfinai buvo 4 akordai, man atrodo. Visai paprasta muzika. Ar teko jau atsirinkinėti iš klausos, ar buvo internete? Ne, buvo jau tabai internete, aš radau, atsispausdindavau. Bet, tuo metu Delfinai buvo tiesiog top notch. Tuo pačiu paprasta grot, kad visai faina ir paprasta grot, kad ieškot kažko. Aišku, ilgas kelias, klasika, ar ne? Priklauso. Tada Marijono Mikutavičiaus kažkokios fainesnės ten būdavo dainos, ten, kur jau lik ir daugiau akordų, jau ten yra kažkokie pasikeitimai, kur reikia gal net ir barę paimti kokį vieną. Ir va taip po truputį nuo lietuviškų perėjom į užsienietiškas. Man labai patiko tuo metu grupė, ir iki šiol kažkuo jinai mano tokia paauglystės roko grupė Weezer. Žinai Weezerius? Manau, kad taip. Amerika. Taip. Amerika, Kalifornija, Fenderio gitaros, gražus sodrus būgnai, Blue albumas. Aš tiesiog jos išgirdau pirmą kartą Blue albumą, aš supratau, kad čia yra roko grupė, kažkokie tokie moksliukai, visai kaip ir mes. Nes mes visai gerai mokėmės, bet tuo pačiu jie varo gerą roką ir tuo pačiu nėra baisiai sudėtinga, kad mokintis, visai smagu pagroti. Ir čia tokia baladė labiau, bet ten buvo ir rimtesnių, aišku, aš dabar neatsimenu visų. Bet tuo metu aš mokėjau visas kiaurai mintinai, netgi su soliakais pradėjom šiek tiek mokytis jau tos, nes ten yra visai fainų soliakų. Tada, aišku, perėjo į metaliką, į kažkokius sudėtingesnius ieškojimus, kur ten prasideda įdomu. Dabar irgi su akustinė gal nepagrosiu, bet visai būdavo faina. Smagu ir save challenge'int. Galiausiai mes, kai pradėjom savo kurt ir mėgautis to muziką, po to šiek tiek ir merginų dėmesiu mėgautis, nes visą laiką, kai groja gitara, merginos jau negali atsispirti taip lengvai. Su sąlyga, ką groja tikriausiai? Su sąlyga, ką groja, aišku. Bet mes buvom iš tų grupių, kur mokytojai visi susėmė už galvos ir sugadino mums renginį. Bet kitą renginį vėl kviečia, nes nėra per daug ką kviest, o visi moksleiviai, visa mokykla, tipo, jie prieš sistemą, jie kažką čia bando pasakyti, jie... Ar kažkokią pankuchą grodavo, ar? Ne, mes grodavom tokį rokelį, bet aišku visada prisitaikydom pagal renginį. Jeigu tai anglų viktorina, tai tada paimdavom kažką angliško, Jingle Bells, nes ten buvo žiema prieš kalėdas. Bet padarydom savaip, Boniem coverį esam groję, kad smagiau būtų. Visas geriausias dainas. Esam laimėję meilės dainų konkursą per Valentino dieną, kur visa aktų salė pilna, visi moksleiviai ir mes, sukūrėm tokią meilės dainą apie... Jau kūrėte, ne? Kur pradėjom kokioj 7-8 klasėje, jau į galą pradėjom kurt savo biškį, nes... Kažkaip jau jautėsi, kad reikia kažko, vien coveriais neįmanoma. Jo labiau, kad atsirado mokykloje kitos grupės, kurios ten neturėjo elektrinių gitarų, grojo akustiniam gitarom ir grodavo coverį, Ir tada coveriai pasidarė toks lievas dalykas. Nebelygis biškai. Kaip tie, su akustiniam ten savo coveriukus. Tai ne, mes pradėjom savo varyti, Konkurencija verčia level upint? Jo, ir 10 klasėje mes įrašėm, 10 pabaigoje įrašėm pirmą savo gabalą. Ten vienas klasiokas kažkaip rimtai paniro į muzikos įrašymą galimybės. Mes kažkaip tai turėjom kažkokį multikanalinį galimybę įrašyti. Aišku, ten primityvę, bet patys aktų salėje įrašėm pirmą gabalą ir kaip tik tą vasarą
aš pamačiau, kad Coca-Cola Soundwave, atsitiktinai man iššoko, kad nes jau nereikėjo konektintis, jau buvo Wi-Fi'us lėtas, ten, kur uždėdavai YouTube 5 ir išeidavai, kad užkrautų, bet jau buvo galima kažkaip prieiti prie informacijos ir aš radau, kad Coca-Cola Soundwave konkursas užuploading savo gabalą ir mes kaip tik įrašė gabalą. Aš galvoju, reikia pabandyti, tiesiog dėl įdomumo, kad kažkas išgirstų. Aš įmetu tą gabalą ir išvarau toliau, mes dirbom su bičiuliais archeologinėse kasinėjimuose. 10 klasės vasarą ten pas vieno bičiulio tėvuką įmonėj. Nežinau, ar legaliai. Gal legaliai, daug maž. Bet buvo geri pinigai ir smagus laikas ir aš grįžtu ten po savaitės archeologinių kasinėjimų, ten Kernavėj, Pilkapiuose, žinai, kažkur ten, Jurbarke, tenai, visur mes ten važiuodavom. Ir aš žiūriu, kad mūsų gabalas laimėjo savaitės tą kažkokį patekimą į finalą. Tos savaitės. Ir aš galvoju, wow, okei, 600 litų prizas. Jau gerai, jau pliusas. Ir tai buvo per gabalas, atsimeni? Gabalas vadinasi Nuogos varnos. Man atrodo, gal jis yra YouTube įdėtas. Ne, be šansų. Lost. Ne, visiškai. Ne. Paleisit, man atrodo, yra. Jeigu ką, galiu atsiųsti kažkur kompė dar guli. Visai jokingas, fainas gabalas. Labai vidutiniškai rašytas, bet matosi, kad yra daug jaunatviško entuziazmo, žinai, toksai kažkoks pozityv, noras kažkoks yra pas 10-tokus. Ir tada po tos vasaros aš ten ir užmiršau, kad mes laimėjom kažką, užmiršau ir po vasaros man skambina tėvukas, aš dirbu tenai kažkur jam kitam Lietuvos gale, tenai kasamės su bičiais, prikolinam, bairuojam, aš atsiliepu ir tėvukas sako, labas tauti, čia tau atėjo toks laiškas. Koks laiškas? Čia mes praplėšiam, tai rašo, kad jūs kviečiami į finalą, turit atvykti. Jeigu neatvyksit, tai tada nepriims jūs tos dainos kaip į finalą. Kad jis turi prisistatyti. Ir aš toks galvoju, aš tai dirbu, tėvai, žinai, aš negaliu čia dabar mes darbą ir važiuoti ten kažkur tai į spaudos rūmus. Mes kažkaip suderinom, kad tėvukas nuvarys už mane. Ir mano tėvukas nuvarė į tą ir ten vyko tas finalas. Tas kažkoks lošimas, jie ten kažką suko, kažką darė, kažkokie ten buvo ir burtai, ir kažkas, ir komisija kažkokia. Ir man tiesiog po kelių dienų skambina, ar ten kažkada skambina tėvukas ir sako, jūs laimėjot. Ir ten finale prizas buvo 6,000 litų. Čia jau biški rimčiau. Mums 10 klasė tai buvo kaip milijoną laimėt. Tai mes laimėjom 6,5 su virš 1000 litų. Prisipirkom kubų, prisipirkom gitarų, nusipirkom gerą studijinį mikrofoną ir dar vienas papildomas prizas buvo, už kurį jau honoraro nemokėjo, bet tą vasarą, man atrodo, tą pačią vasarą, vasaros ten jau pabaigoj, mes varėm į Palangą konsui ant Coca-Colos busiko, Palangoj, ten prie Maksimos, priešais bažnyčią, kur centrinis tas fontanas, tenai važiuoja busikas ir mes ant jo darėm koncą. 10 klasė. Čia rimtas tai čia buvo, moral boostas. Čia buvo wow. Tada varėm su palangiškiam merginom kažkur ten vaikštinėjom po parkus, vaibinom. Tada kaip tik tą vakarą po mūsų jau to koncerto pliaže vyko skempų su Aleksom. Jie buvo padarę kaip tik tą programą, kur broliai Aleksas grojo ant būgnų bosų į live bandas ir jie ant viršaus varė paplūdimy ant stage'o. Ir buvo kažkokia tokia sistema tose juodai baltuose telefuose, kad bilietas kažkaip SMS-o ateidavo. Kažkaip būdavo, kad perki ir tau ateina SMS-as, tada parodai prie įėjimo ir tave įleidžia. Ir mes tiesiog sugalvojom, kad įsivedam vieno draugo, kuris nusipirko numerį, skaičiais, vardą, pavardės, tiesiog tos skaičius to telefono,
kad rodytų, kad iš to telefono atėjo ir jis mums visiems išsiuntė to ir mes tiesiog visi praėjom nemokamai į tą koncertą ir mes žiūrim į tos bičius, kaip jie svilina ir mes tiesiog suprantam, kad čia didžiausias laimėjimas šį vakarą būti čia. Tai, buvo mūsų tokios pirmos gastrolės 10 klasėje, tai epic. Ir žinai, kažkaip va tokie visi dalykai, jie dedasi, susideda ir tu tada iš pradžių kažkaip negalvoji, nestrateguoji, tik būni tam jausme, o vėliau tas jausmas tave kažkur nuveda. Ir iš esmės mes visą laiką ir bandėm taip skrist tuo jausmu, turbūt. Nebuvo plano, kad būsiu muzikantas, gal buvo noras kažkoks, bet kad tai įmanoma, atrodė neįmanoma. Tiesiog atrodė darai, ką smagu daryti su draugais. Bet tai ir suveikia iš esmės. Jo, tai ir suveikia. Iš tikrųjų, mums visai pasisekė. Jo, o po to pradėjom su ta kūryba vieni kitus challenge'int, aš turėjau tokį bičiulį, su kurio, pavyzdžiui, mes tiesiog siųsdavomės visokius demo įrašus viens kitam, vienas ten atsiunčia tokį, kitas atsiunčia, bando permušti jį, tada kitas bando bent jau padaryti tiek pat, žinai, ir va taip. Ar visi tie demo įrašai paskiau tapdavo dainomis kažkaip grupėje? Kažkur jie yra, ten folderių su folderiuose, kažkur jie tenai yra, nes aš viską savo gyvenime, viską backupindavau ir viską esu išsaugęs. Aš kiekvieną fotkę, kurią nufotkinu su iPhone'u, aš ją turiu iki šiol. Nes šiaip atrodo fainas toks tobulėjimas, žinai, kad tu turi su kuo vis tarsi kovoti muzikoje, ne? Taip, iš esmės tai yra vienintelis turbūt kelias. Mes nekonkuruojam vieni su kitais, mes iš tikrųjų tiesiog bandom padaryti bent jau taip pat gerai arba dar geriau. Taip. Ir jeigu tai pavyksta, tada mes įkvepiam kitus stengtis padaryti bent jau taip pat gerai arba dar geriau. Tame ir yra džiugesys, man atrodo. Ir vis tiek tu gali padaryti tai, ką gali padaryti, ko negali, tu niekada nepadarysi, kad ir kaip tu ten stengtumės. Tai kažką, ką gali, norisi padaryti geriausiai. Kas tau yra ta gera muzika, ne? O čia sunkus, platus klausimas, nes... Teisingai, nes iš esmės vienam, žinai, ten, kuo greičiau šredint yra gera muzika ir kokybiška muzika, kitam visiškai atvirkščiai, žinai, tie 3 akordai, man atrodo, kad įspūdingiausias dalykas, kas gali būti. Aš sakyčiau taip, gerai kokybiškai šredint yra kietai, bet labai sunku padaryti, bet tuo pačiu ir 3 akordus padaryti, kad jie skambėtų taip, kad nereikėtų 4, yra irgi sudėtinga, kaip pagalvoju. Tai čia klausimas. Man gal nepatinka tas pats kaip su maisto produktais, aš sakyčiau. Visi tie maisto produktai, kurie yra štampuojami, kuriuose net nėra nieko maistingo, nėra nieko net... Ten yra viskas tik ant kiekio, ant greičio, ant storinimo, ant... Ten tu gali kiek nori gerto pieno, jame nėra pieno, žinai, jis visas ten užpasterizuotas kažkaip. Ar ten nėra maistinės vertės. Tai vat tas, kas yra be galo štampuojama, man atrodo, tai, kas yra retai, ko yra nedaug, kas yra pasiekiama tik ten. Nes man, pavyzdžiui, gražiausia, kai ateini į koncą ir supranti, kad daug kas gali sugroti šitą muziką, bet taip kaip va šita chebra vaibina čia dabar. Taip kaip čia yra, jie tik vienintelį gali sugroti taip. Ir aš būtent čia ir einu, tipo, pas juos, kad išgirstai. Aš už tai moku pinigus, kad nežinau, kad niekur kitur to negausiu. O čia yra gerai. Ne, ypatingai jeigu dar savo kūrybą. Būna kai kurie išgarsėja su coveriais. Geriau ne originalą padarė. Tai irgi gerai. Aš sakyčiau, nėra blogai. Pats dabar coverių nedarai lyg ir jokių. Konsuose padarom kartais. Nes aš pastebėjau, esu buvęs ne vienam, kad galbūt nėra tokio atrodo coverio tiesiogiai, bet įpinat ten Led Zeppelin detalių, dar kažkokių. Faktas. Stengiamės įpint viską. Net ir atrodo tavo kūryboje yra netgi tiesioginių tokių samplų, vos ne. Jo? Ne tai, kad samplų, žinai. Samplų tai tikrai tikrai nežinau. samplų tikrai nebeturiu minėję. Ar tai teksto detalės, kažkur girdėta, kažkokiam
melodiją išgirsti, atrodo. Faktas. Ar tai darai sąmoningai, ar ne? Kartais sąmoningai, kartais nesąmoningai, kartais tai inspiruoja kažkiek tai, aš manau visai, stengiuosi, žinai, tu negali ripint kažkieno muzikos, ne, tipo, tai jau neskanu darosi. Bet influencas, kad jaučiasi, tai yra kaip tik prieskonis. Ja. Ir yra kažkas iš muzikantų labai gražiai pasakęs, kad gal net Zappa, kad ar kažkas iš jo kartos tų gerųjų yra pasakęs, kad, kad muzika ir yra, mes nelabai galim kažką naujo išrasti. Viskas jau buvo sugrota iki mūsų. Esmė yra tik tai, kaip mes susirenkam visus tos influensus ir jų miksas gali būti kitoks. Ir per tai atsiranda ir tas tęstinumas muzikos. Tuo pačiu tas, kas klauso ir išgirsta tą influencą, jam yra faina, nes jisai žino, jis supranta ir galvoja, o čia kietai. Tai man atrodo, viskas yra tokia atsikartojanti bangų kažkokia muša, bet iš esmės vanduo tas pats, jis tik tai purslai kitokie. Bet viskas taip pat ir viskas apie vibe, apie jausmą, muziką, jinai gali nuraminti, jinai gali pakelt, jinai gali daug ir čia ir yra, o kągi tu su savo tą muziką pasakysi, žinai, ką tu padarysi su ją tai. Tai man patinka ir coveriai, nes man atrodo netgi gražu, kai lietuviškos grupės, pavyzdžiui, ateina jom irgi toks metas, kai jau jas galbūt mūsų yra ne kartą coverinė jau. Tai gal net negali sakyti, kad ateina tas laikas jau seniai praėjęs, bet kad mes pradedam irgi pakoverinti kažką, kas mus įtakoja arba kas mums gražu, bet mes tai sugrojam savaip, savam skambesy ir tai still skamba įdomiai. Kas tu, pavyzdžiui, iš lietuvių muzikantų daugiausia darė įtakos? Būtent muzikantų. Nežinau, gal reiktų sakyti ir tekstų klausimų, ir muzikos grupių, atlikėjų. Šiaip čia žiauriai sunkus klausimas. Nes nelietuviai darė įtaką? Ne tik aš įsivaizduoju, kad yra vis tiek miksas, ne? Bet kalbant lokaliais terminais, ką iš viso klausydavai lietuvių? Mes Lietuvoje šiaip turim tą oldschoolinę šiaip gan primityvę tokią muziką, ne? Tipo, ten tos muzikos minimaliai, vadinkim, ten labiau tekstas, mes tokie bardai esam. Taip. Tokie su gitarytė, prie ugnelės. Aš įsivaizduoju, bet tą patį foje, koksai hiperbolė. Foje, va, ten nėra, kad foje vien tik tekstai. Man labiau Andrius Mamontovas gal. Foje aš kažkaip buvau turbūt per mažas dar, kad foje taip išfilinčiau visiškai. Bet, Andrius daug ir perėmė iš to ir toliau tęsė, nes ten buvo daug jo. Tai, bet Andriaus Mamontovo man tekstai, jisai vienintelis iš tų, jis toks bardas, tipo, yra. Bardas, kuris negroja bardų muzikos. Groja su grupe, bet iš esmės aš dabargi buvau Žalgirio arenui, čia neseniai, kai buvo tas koncas. Jis groja daug senų gabalų, kur aš net negirdėjęs jų, arba girdėjęs tai, bet neįsiklausęs, nes kažkur ten filme ar kažkur. Ir tu supranti, kad tie seni gabalai vis dar žiauriai gerai skamba dabar, kai jis groja su savo sūnum, su jo grupe naujai, šiuolaikiškai. Ir jo tekstai kažkaip man faini, bet aš nesakyčiau, kad jisai labai influencinės, nes mano tekstuose gal nėra, kad labai atsiskleistų ten to. Bet man didžiausias meistras iš tų, kas man labai patikdavo klausyti, tai būdavo žodžio meistras, tai Razauskas. Domantas Razauskas, jo tekstai mane kažkaip paimdavo. Kažkur tai jisai kažkokia ten būrė, pina kažką, stato ir kažkur vis tiek nuveda. Pas Razauską irgi girdisi labai daug įtakos iš kitų. Tas labai įdomu. Jo, šiaip tikrai. Aš esu tą irgi live ne kartą pastebėjęs. Nežinau, kiek ten iš tikrųjų, nes jisai slaviškos muzikos neturime nemėgėjęs. Labai stipriai. Dėl šito gali būt. Aš visiškai nesuprantu rusiškai, tai neturiu to kodo. Jo, aš atsimenu, jaunystėje labai daug Razausko klausydavau.
Klausau, tėvas praeina, čiagi akvarium. Ja. Nu, influencas. Jo. Gal nėra, kad ten visiškai... Ne, nėra kad tiesiogiai, bet Taip. jaučiasi tas. Taip, jaučiasi, kad jis užaugęs ant to skambesio. Ja. Kaip ir pas Mamontovą, mes kažkada su juo kalbėjom backstage ir aš ten buvau grįžęs iš Austrijos, iš Snarky Puppy koncerto, tų jazzmenų iš New Yorko, kur, nu, ten man pratampė smegenis į visas pusės. Ir aš jam pasakoju, sako, aš džiazą, aš nemėgėjęs. Nu ir tada supranti, kad jeigu mėgsti ne džiazą, o ten jisai Depeche Mode'us tuos myli, tai taip ir skambi. Tai taip ir skambi į tą pusę, žinai. Tai neišvengiama, ko klausai, tas tave influencija, tu po to net pasąmoningai pradedi kažkaip tą skambesį savo dėliot. Bet su Razausku yra įdomi istorija, kad vėliau jau kokioj gal 11-12 klasėje man tėvukas per vieną gimtadienį nupirko garso plokštę, nes pamatė, kad mes ir laimėjom tą konkursą, jis suprato, kad čia visai rimtai jie rekordina, reikia kažkaip jam pakeltą rekordinimo levelį, jis nupirko man labai fainą garso plokštę ir aš pradėjau tada jau namie ant savo to kompo rekordint ir tada pradėjo visi tie challenge'ai augti ir aš rašiau vieną tokį akustinį gabalą ir kaip tik buvo atsiradęs toks, aš dabar bijau sumeluot pavadinimą, bet kažkoks bardų saitas, gal tu atsimeni, dainuojamoji poezija.lt, gal taip ir vadinosi. Buvo poezija.lt. Dpoezija.lt. Man atrodo, jo, ten ir eilėraščiai būdavo, bet ir muzonas vėliau buvo galima uploadinti savo gabalus. Tiesiog poezija.lt. Ne. Dpoezija. Okay. Man atrodo, dpoezija.lt. Poezija.lt aš dar lankydavausi ir keldavau, atsimenu. Bet man atrodo, buvo ir dpoezija. Okay. Tai gal va čia skiriasi, jie gal buvo poezijai, o dpoezija dainuojamai poezija. Okay. Čia gal net ta pati chebra buvo padarę kaip šalia tokį, nežinau. Bet aš ten užuplaudinau pirmą savo įrašą ir atsimenu, kad Razauskas ten buvo, nu, jisai ir pats keldavo, ir jį followindavo, kažkas ten buvo, kažkokia sistema. Ir atsimenu, kad jisai irgi pakomentavo po to mano gabalų, kažką ten tokio parašė faino, kad aš galvoju, jeigu Domantas tipo kažką šitame mato, reiškia, reikia rekordinti toliau, kažką daryti ir Žodžiu, žmonių palaikymas iš tiesų pušina daryti. Tai mes iš esmės esam vieni kitiem tik tam, kad padėtume judėti į priekį. Kaip tu kuri dainą? Ar yra kažkoks vienas būdas, kaip tu pradedi kurti, ar milijonas įvairiausių? Kuo įvairiau. Dabar, pavyzdžiui, naują albumą, ne, klijuoji. Kaip vyksmas vyksta? Šiaip sukurtas albumas yra, man reikia tik įrašyti. Kaip jisai atsiranda? Kaip kūryba vyksta. Ar pradedi nuo gitaros? Dažniausiai man ateina kažkoks... Ir kažkas ant to po to pradeda dėliotis. Ar tu pradedi dainuoti iš karto žodžius kokius, ar paukščių kalba, ką nori? Iš pradžių kažką gal paniniuoju, melodiją kažkokią pajuntu, kažkokį bandau pagautą jausmą, kuris yra. Dažnai man būna, kad aš nefrustruoju, nei vienas mano gabalas nėra iš reikalo. Aš neturiu jokio kontrakto, niekas manęs neverčia nieko įrašinėti. Aš galėčiau neturiu užsakomų gabalų? Kartais pasitaiko. Vilniui buvo tas. Vilniui buvo pasitaiko, bet šiaip aš neturiu jokios prievartos kažką sukurti, aš kuriu, nes man kūrėsi. Ir šiaip stengiuosi šitą palaikyti. Ir jeigu nesikūrė, tai numetu, kada nors gal, o jeigu kūrėsi, tai kūrėsi. Ir dažnai būna, kad ateina visą vasarą, aš kai važinėju po Lietuvą, groju visur, tai man ateina kažkokių kūrybinių idėjų, apie ką norėčiau parašyti gabalą, kažkokia mintis, kažkas kažką pasako, man įsikvepia ta eilutė, aš viską užsirašau ir palieku rudeniui, kai galbūt prisėsiu prie to. Ar tu realiai grįžti paskui prie tų dalykų? Jo, kartais grįžtu, kartais ne, bet kartais tiesiog galvoju apie tai. Bet vasara man, retai kada būna labai tokio laiko, kai aš sėsčiau ir kurčiau. Okay. Man vasara yra tas, aš kaip tik stengiuosi būti tame vibe, tame jausme, kad pagaut apie ką. Okay. Apie ką dabar galėtų būti faina sukurt gabalą, kažką
sukečinta paukštė. Bet aišku, jeigu kūrėsi, jeigu yra vaibas ir gitara po ranka, kažką visą laiką brazdini. Okay. Bet rudenį jau aš tada kažkaip atsisėdu ir pradedu tas idėjas kažkaip liesti labiau. Judint ir tada gal net pradedu jau paimti kažkokį lapą, užsirašyti ar kažką. Būna tų momentų, žinai, kaip užlipa ant scenos, šitą dainą čia sukūrėm prieš 10 minučių. Yra buvę. Ar tai iš viso realu? Yra buvę. Šiaip kai kurie gabalai, jeigu pagauna geras jausmas, tai geriausiai visą užrašyti nuo pradžių iki galo vientisai. Okay. Nes būna kartais taip ir kartais net tas variantas ir yra geriausias. Negu vėliau ten tu dėlioji kažką, vis tiek kažkiek to aranžuotės vėliau būna, bet pastebėjau, kad jausmas labai svarbus ir jeigu pavyksta jį pagaut nuosekliai, tai wow, būna gabalas. Stengiasi gaudyti įkvėpimą, ne? Aš netgi savo challenge tokį susigalvojau, idėją kažkokiam tolimesniam albumui. Aš noriu įrašyti tokį albumą, kur aš ateinu tą dieną į studiją, paimu gitarą, kažką, ką jaučiu, tą sukuriu, tą įrašau per visą tą dieną ir kiek spėjau per tą dieną padaryti, tiek ir yra gabalas. Okay. Kiekvieną tą dieną po gabalą, po to jau ten techninius niuansus galbūt galima ten ir spręsti kažkokią. Kūryba vietoje tą pačią dieną. Daryti kaip Beatlai darė. Beatlai taip darydavo. Jie ateidavo ryte ir iki pietų pertraukos jie kurdavo, po pietų pertraukos jie sėsdavo įrašinėti. Okay. Ir matei tam filme, jie ten džemina, ten kažką daro ir gale vakare dienos jau jie kai išvaro, mikšingai suveda ir jie jau turi gabalą, jau jie vakare gal net ateina ten rūkydami jau paklausyti, ką jie čia suvedė ir sako, čia ta. Ir gaunasi gabalas. Tai taip darydavo ir jiem tai veikia ir aš manau, kad veikia dėl to, kad jie pagaudavo momentą. Pagaudavo tą momentą, jį išpildydavo ir užmirždavo. Ir jie kurdavo kaip ir visa grupė. Jo. Ar tu kuri vienas, ar būna, kad grupėje sėdit? Šiaip pastaruoju metu, kuo toliau, tuo labiau vienas kuriu. Bet seniau mes daug kurdavom visi kartu, džemindavom, grodavom, eksperimentuodavom. Nes buvo tas jausmas, kad norim tobulėti savo instrumentuose, norim groti visi kartu, daryti kažką. Dabar jau visi turim savo šiokius tokius gyvenimus, ten Kipras jau vaiko laukiasi, tuoj gims, tai jam visai kitos bėdas. Aleksandras, pavyzdžiui, buvo išvaręs dabar į Pietų Ameriką 2 mėnesius, keliavo po vestuvių, susitokė, dabar grįžo, jau nori grot, pasilgo šiek tiek. Tomukas paspiršo, aš irgi ten pakeliui kažkur. Tai, nice. Tai bus matyt kaip čia. Bet kokius matai labiau privalumus kurt geriau vienam ar visgi su grupė? Man atrodo, kartais, pavyzdžiui, su grupė iš karto kažką užgrojau, gali kažką būgnininkas užgrot, tu iš karto girdi vaizdą. Taip. Bet vienas atrodo tarsi gal lengviau padaryti tai, ko pats norėtum, žinai, kaip tau yra? Kas geriau? Aš manau, kad reikia ir taip kurt. Ir taip galima sukurti gražių dalykų. Su bendu, kai kartu kuri atsiranda toks niuansas, kur reikia tiesiog priimti tokią prielaidą, kad visi esam tolygus šito gabalo kūrėjai. Absoliučiai lygybė, brolybė ir kad visos idėjos, aišku, mes turim susitarti dėl jų, bet jos visos yra mūsų. O kai kuri vienas, tu kuri kaip tau atrodo teisingai. Tai lengviau susitart su savim kartais, ne visiems žmonėm, kai kuriems sunku ir su savim susitart, bet kai kuri kartu tai yra mūsų kažkoks tverinys ir tada atsiranda žymiai geresnis vaibas kolektyve. Tai aš sakyčiau, dėl to svarbu ir taip kurt ir jeigu tau eina kūryba, tai tu turi ją duot kažkaip ir žiūrėt, kas iš to gali gautis. Bet aš specialiai šitam challenge'ui nusipirkau studiją. Nusipirkau patalpas Vilniuje prie Operos ir Baleto teatro, 7-8 kvadratus, idealios patalpas studijai. Jo.
Okay. Nu, pavyko, ten toks geras taip. dylas iššoko, aš kaip tik jį pamačiau ir buvau pirmas apžiūrėjęs ir iš karto nupirkau. Ir tiesiog pasisekė. Ir va ten aš noriu sukurti tokią erdvę, kur mes galėtume su visų bendu sueit, užsikurtos savo aparatus ir kažką sukurti kartu. Nes tam reikia, žinai, laiko praleisti drauge, bet aš manau, kad tai ir svarbu, ir labai faina, ir įdomus procesas. Bet iki tol aš dar turiu keletą idėjų savo albumams, kuriuos irgi norėčiau padaryti. Žodžiu, kūryba daug pas tai studijai vyksta. Pastebėjau, kad vengi nuomoti studijas. Nu, aš tiesiog išsinomavęs Neturime ne patalpą, žinai, bet nuomotis studijos su režisieriumi. Ta prasme. Mes esam ir tą bandę. Jo, bet turime sėdėti ilgai studijoje. Man nepatinka toks niuansas studijose, kad man rodo va taip. Nes jeigu man įkvėpimas, tai man nesinori, kad man kažkas sakytų, sorry, čia reikia varyti ten. Tai va, kadangi gal mes neturėjom tokios prabangos išsinuomoti ten Unlimited, o šiaip gal Lietuvoje ir sunku tokį variantą rasti, nes pas mus garso inžinieriai yra, žinai, kaip dievai savo studijose ir taip malonu, kad jie priima į svečius ir jautiesi kaip svečias, žinai. Fainos tos studijos, aš nieko nesakau, ir tie inžinieriai profesionalūs tikrai Lietuvoje yra nuostabių, bet man reikia to jausmo ir jeigu aš paimu tą jausmą, aš labai nenoriu, kad mane kilintų. O be to jausmo aš negaliu, man ta gaunasi toks biudžetinis variantas ir mes tokių esam padarę ir kažkaip nesinori. Mes šiaip nuo pat pradžių viską darėm patys, darėm Unlimited iš savo energijos, kiek galim, kiek norim, kiek jaučiam. Ir tame, man atrodo, yra žavesys, kai tu esi savo studijoje, savo namuose ir darai taip, kaip tau atrodo teisingai su tai žmonėms, su kuriais norisi. Abipusiai, žinai, ir tada gimsta muzika kažkokia, gimsta geras laikas. Tai mes... Gerą laiką ir gerą muziką. Taip, mes apie tai. Rezultatai rodo. Nu ir kažkaip dabar aš turiu išsinuomavęs, nuomojuosi butą senamiestį ir tenai turiu vieną kambarį, tokį visai fainą erdvų, bet su bendu ten, be šansų. Ir man pačiam vienam pažaisti tenai smagu ir tinkama, bet va toj studijoje aš noriu padaryti, kad ateis ta diena, kai mes ir su bendu sėsim ir padarysim kažkokį albumą. Ir turim dar vieną bairį, ne bairį, susitarimą tokį, kad kai bent vienas grupės narys, aš taip dabar pradedu galvoti, kad bent vienas, nes mažai šansų, kad mes visi išsiskirsim su žmonom, bet kai bent vienas grupės narys išsiskirs su žmona, mes esam sutarę, kad sėsim tada studijoje ir rašinėsim metalo albumą. Kaip Metallica padarė. Žinai, kad Metallica irgi ten visi išsiskyrė, tik Hetfieldas neišsiskyrė. Su žmona iki šiol, man atrodo, jis su ja, nes labai gera žmona. Bet jie tada šovė, vėl grįžo, atsikūrė ir rašė tą legendinį albumą. Tai mes irgi sugalvom, kad va čia bus ženklas, kad laikas metaliniam albumui. Išsivaizduoju, Baltasis Kiras išleidžia metalo albumą. Aš ir laukiu, bet ir nenoriu, kad žmonės skirtųsi. Mes irgi nenorim, bet jeigu... Bet jeigu, tai tada kaip suportą tam čiūvui, kuris išsiskiria, tada šausim tokį, kur... Ir kai aš pasakiau šitą mintį, tai mūsų būgnininko Aleksandro Rogožai, tai su rimtu veidu tai pažiūrėjo ir sako, bet žinai, jeigu mes įrašinėsim metalo albumą, tai sako, aš labai rimtai žiūriu į metalo muziką, man tai yra labai svarbu ir aš tada norėsiu, kad mes jau išspręstume visus niuansus, kad tai būtų, žinai, top notch albumas. Aš sakau, aš būtent apie tai. Jeigu yra gera grupė ir gerai daro rock muziką, gerai padarys ir bet kokią muziką. Reikėtų padirbėti, bet tame būtų daug žavesio ir smagumo. Vėlgi nėra, kad, žinai, grupė gera, nes gerai groja rocką. Čia esmė požiūris į muziką iš esmės. Ir jeigu turim tai žiūri į rock muziką, turim tai žiūrėsi į bet ką. Kad ir bossa nova darysi. Iš principo turėtų būti taip. Pasikartosiu, laukiu ir nelaukiu. Mes taip pat, visiškai. Tu šiaip užsiemi solavimu? Solavimu?
Ką reiškia? Turit solo gitaristą, ne, bet pats irgi groji. Nes vis matau akordais. Pagroju, keletą soliakų turiu. Aha. Turiu tokių nužiūrėjęs. Turiu keletą soliakų, kur jau kaip iš natų viskas parašyta, kur fainai sugrot. Taip pat gal kažkiek įdėt naujo kažko, bet... Ar improvizuoji labiau, ar vėlgi? Turiu ir tokių, kur improvizuoju. Tokių yra laisvės momentų. Seniau buvo daugiau. Seniau mes viską statydavom ant improvizacijos ir labai daug improvizuodavom. Dabar jau atsirado toks kažkoks, nežinau, gal su amžiumi ateina toks jausmas ir to profesionalumo kažkoks noras, kad ne per daug tenai būtų. Nors iš kitos pusės bent vieną wild soliaką koncept būtina padaryti, kad žmonės, žinai, šiek tiek pajaustų, kad čia yra rimta. Pavyzdžiui, esu buvęs ne vienam tavo koncerte ir man atrodo, bijau pamilot, bet ten būna 5 dainos per koncertą, valandos trukmės. Ne, čia seniau būdavo. Seniau būdavo taip, tais mūsų hipiškais laikais. Mes neskaičiuodavom. Labai stipriai kitaip žiūri į tą koncertinį pasirodymą, lyginant su albumo įrašymu. Labai stipriai keičia. Seniau kažkiek jo. Dabar, man atrodo, kad viskas eina link išsigryninimo to ir kažkaip tai atrodo, kad su amžium tas skonis prašosi, kad būtų įvairovės. Kažkaip pradedi galvoti apie klausytojus, kurie ateina, kurie moka pinigus, savo laiką brangų gaištą. Vien kiek sugaišta, kol atvažiuoja iki... Tikisi išgirs dainą. Ir tada kažkaip norisi, kad jiem būtų fainai. Mes kai buvom jauni ir grodavom paaugliams labai jau taip, tai būdavo tas kažkoks connectionas tarp mūsų, mums visiems to reikėjo ir turbūt dėl to mes tai ir darėm, tos kažkokios tokios laisvės polėkio, o dabar vis labiau kažką norisi sugrot, kad būtų gražu, nežinau, čia suktas klausimas. Bet viskas gyva, viskas pulsuoja ir viskas taip kažkaip evoliucionuoja. Niekada nebūna 2 vienodų koncertų. Aš visada šiaip stengiuosi kiekvienam koncerte pajausti, apie ką čia yra, kokie čia žmonės susirinko, kokia čia nuotaika ir ką čia padaryti kažkaip įdomiai kitaip. Derinėsi vis tiek. Neišvengiamai tenka, nes mūsų kaip artistų toks darbas. Mes turim... Ar turit kažkokį setlistą pasiruošę, ką grosit, ar vėlgi žiūrit? Kaip kada? Kartais pagal nuotaiką. Akustiškai, pavyzdžiui, kai aš vienas einu grot, tai aš kartais iš vis net negalvoju, ką aš ateinu ir pajuntu, ką dabar reikia pagrot. Okay. Su bendu, kai darom, tai šiek tiek apsitarėm, šiek tiek turim kažkokias gairias, kažką kartais norisi pajaust, kartais per konsus taip publika suvaibina, užprašo kažkokio gabalo, visiškai pakreipia tą koncertą į kitą pusę. Mes pasiduodam tam, jeigu to norisi. Žinai, kažkaip stengiamės, kad tai būtų gyva ir smagu labiausiai. Nes jeigu ir mums smagu, tai ir žiūrovai smagu. Jeigu žiūrovai smagu, tai mums smagu. Ar vis dar lūpytės privalot grot per kiekvieną koncertą? Ar keičiasi jau? Šiaip atsiranda toks momentas, kad nebeprivalom. Oba. Jo. Ar atsirado kažkoks kitas gabalas? Ir man tai faina, kad žmonės vis labiau pamilsta tos kitus gabalus. Tai tie, kas mažiau gal žino mūsų grupę, tai tiem lūpytės still a thing, žinai. Bet tie, kas domisi, ką mes darom, tai jie supranta, kad mes nesam tokios muzikos groje. Ir šiaip tas gabalas buvo toks ant džiauko padarytas. Jis kažkaip tiesiog rado savo vietą, savo laiką, kažkaip atsitiktinai mes jo nebuvom įrašę, tada Baradinskas mūsų užkvietė, bet mes ten rašėm kitą gabalą, bet tas neišsisaugojo, ten dingo, tada kažkas pasiūlė šitą, tada jisai taip praskrido pračiau. Viskas taip atsitiktinumų dėka, neplanuotai ir gal to ir žavus tas gabalas. Ir kartais mes jį sugrojom vienaip, kartais kitaip, kartais labai rokavai. Pavyzdžiui, paskutinį kartą tamstai tai buvo baikeriai atvarę. Buvo toks baikerių stalas nemažas, ten kokį 30 keli baikeriai, nes jų kažkoks tai sezono atidarimas, nes kaip tik grojom kovo 1 dieną.
pavasario atidarimas, jie matyt šventė tamstui. Ir tada šovėm tokį baikerišką, rock'n'rollišką tokį rokavą, nu, kad buvo smagu, tiesiog padangos svilo, žinai. Tai aš manau, kad ir taip ir ne. Į šitą klausimą reiktų atsakyti. Ir taip ir ne. Ir tuo pačiu ir mums patiems smagu, tai yra mūsų labai senas gabalas iš senų laikų, su gera chebra, geri prisiminimai, kurie skrenda toliau, tai žiauriai džiugu. Jeigu, sakant, norėtum iš žmonių pasąmonį įrašyti kažkokį gabalą, kuris taptų tiek pat populiarus, kiek Lupytės, kad reikalauja kiekvienam koncerte. Nu, šiaip pagal populiarumą, pagal klausomumą, tiksliau, gal pagal populiarumą ir sunku Lupytės, bet ten jau irgi vejasi, man atrodo, Saulė šviečia. Saulė šviečia pagal klausomumą dabar yra pirmoje vietoje, iki yra gabalų. Nice. Tai čia tik laiko klausimas, kada aplenks, nes ten jau beveik vienodai tų perklausų. Aha. Aišku, Lupytės, nu, toksai kažkaip tai prasklydęs labai ir per filmus tenai, ir visur jis tenai. Čia, žinai, kaip Nirvana, Smells Like Teen Spirit, sėkmės atsikratant. Iš vienos pusės taip, iš kitos pusės, ką žinau, gerai, jeigu žmonėm patinka, tai mes tam ir darėm visą tai, kad kažkam patiktų. Kažkam būtų linksma. Vadinasi, pavyko. Kažkas nekęstų, žinai, kažkas mėgautųsi, kažkas prašytų, kažkas sakytų, o ne, tik ne tą. Ar buvo kada mintis, kad reikia parašyti gabalą, kuris, nu, tipo, pakeistų kažkaip... Ką žinau, šiaip kaip challenge'as... Ar galvoji apie tai iš viso? Ar tiesiog... Ne, šiaip negalvoju, visiškai negalvoju, bet kaip challenge'as visai įdomu, ką reiktų dar mums sugrot, kad tai būtų, pavyzdžiui, dvigubai populiariau. Nu, kad dar dvigubai labiau negu Lupytės būtų. Tai man faina, kad Saulė šviečia, nu, tikrai šviesus, pozityvus, geras gabalas, nu, primityvokas, bet įkvepiantis gabalas, kurį mes atliekam su džiaugsmu vis dar, jisai yra panašiam levelį. Mėtų arbata, tas su Migloko mūsų padarytas toks coveris, irgi ten visai aukštai kyla, mano draugai šiaip labai aukštai kilęs. Nu ir kažkaip atrodo, nu niekada taip nesistengi, negalvoji rašydam kažką kurdamas, kad čia būtų wow, tipo. Tiesiog bandai padaryti kažką, kas tau fainai būtų, gal ir kitiem kažkiek patiks. Bet jeigu tai nutinka ir auga, tai kažkaip įkvepia stengtis labiau. Man žiauriai faina, kad mes su šituo albumu, mes niekada nebuvom laimėję ten to negavę apdovanojimo už auksinį metų ten albumą kažkokį. Ten gal ne metų, bet tiesiog kažkaip nuo kažkiek ten perklausų albumai tampa auksiniais ir kai Agata mums įteikė tą apdovanojimą, aš supratau, kad mes dar niekad nesam už albumą laimėję kažkokio tai... Pirmas, bet tikriausiai ne paskutinis. Nu, jo labiau, kad ne pirmas, trečias mūsų albumas, žinai. Pirmas laimėjimas. Pirmas laimėjimas ir faina, reiškia, kažkaip žmonės klauso, jiem smagu, mum faina buvo šitą daryti. Tai... Jeigu dabar patefonas įjungtas, jeigu norėtum užleisti kokį gabalą. Bele kokį? Bele kokį. O žinai, kad čia pas mus šitam albume yra... čia reikia į mikrofoną. Gali pasiimti į ranką. Šitam albume, matei turbūt, kad nėra gabalą review. Nu, tu, kai baigėsi gabalas, kad tu matytum, kur uždėt gabalą sekantį. Tai kaip tu dabar žinosi, kurį gabalą uždėt? Albumas ir vadinasi Tekančiom upėm, dėl to, kad jisai teka nuo pradžių iki galo, jisai neturi skirsnių tarp dainų. Ar tikrai? Ir tu niekada nežinai, kurį uždėt. Žiūrėk, jeigu taip iš šono pažvelgus. Kažkiek gal truputuką matosi, ne? Tipo, bet šiaip nepasakytum labai smarkiai, kur čia prasideda ir kur baigėsi tas gabalas. O tai jis yra vienas blinas. Bet mano idėja ir buvo ta, kad tekančios upėm tu turi įmest kažkur ir nežinai, kur ten bus. Tai aš galiu pabandyti mest. Pabandyk. Svarbiausia yra apsispręsti pirmą ar antrą pusę. Aš tai kažkaip galvoju, kad antrą norėčiau uždėti. Pirmin? Nu,
Koksai gražus. Koks gražus vinilas. Aš tai kalčiau kažkur va čia, va į viduriuką, va taip va. Įdomu, kas čia bus, va čia. Jau girdisi? Taip? O, pataikiau. O, geras, šitas geras. Šiaip galvojau, kad ant jo nepataikysiu, bet pataikiau. Kodėl šitas gabalas? Netyčia užšoko adatėlę ant šito grūvo. Bet šitas gabalas, jo labai įdomi istorija. Aš visada svajojau parašyti gabalą tam momentui, kai išvažiuoti reikia jau iš Nidos. Nes vis tiek geras oras, vaibas tenai. Ir visą laiką, kad ir kada tau baigėsi tas buvimas ten, kada jau reikia grįžti namo, vis tiek yra per anksti. Žinai, visada, visiems aš jį turiu. Man visada yra, aš visada noriu dar pabūti bent keletą dienų, bent dieną. Ir man visada būdavo toksai, va toks jausmas. Taip, lik ir reikia važiuoti. Viltingo laukimo. Bet lik ir nenori važiuoti, lik ir nori likti. Ar tikrai tau reikia važiuoti? Ar tikrai ten kažkas tavęs laukia taip Kada tu tiesiog apsigyvensi Nidai? Nu, aš tikiuosi kada nors. Aš stengiuosi ten kiek įmanoma. Ko reikia? Kokio spaudimo reikia? Nu, reikia daug pinigų. Vienintelio spaudimo. Tai jeigu turėčiau tiek pinigų, kad galėčiau ten nusipirkti kažką, tai tikrai gyvenčiau ten. O nuomotis ten per brangu tiesiog. Bet kažkiek pabūti, pasisvečiuoti, tai visada... Aš visai neseniai grįžau šiaip iš Nidos trečiadienį. Šiandien kelintadienis? Šiandien yra ketvirtadienis. Gal. Tai vat vakar grįžau iš Nidos. Pradingsta dienos. Nu, ten nesvarbu kokia diena, ten kiekviena diena yra pasakiška. Ar sukuri daug muzikos Nidai? Šią vasarą eidamas palei marias vakare kažkokią keletą melodijų įsiniuvavau. Labai įsiniuvavau. Labai gražių, tai galbūt kažkas, nu ten ir poilsis, žinai, ir džiaugsmas, ir gamta, ten mūsų magiškiausia gamta, aš sakyčiau, ten tie saulėlydžiai, jūra, tos marios, žuvis, ne, visas tas Maksima, Nidos, Kuršis, Siona. Visi tie dalykai, tie takeliai, tie praėjimai, tos spalvos, tos kriauklytės, darželiai, Kuršis, švyturys. Nu viskas ten yra magiška, ten, kur prisilieti. Tai mano svajonė buvo tokia, vat, parašyta gabalą ir aš kažkaip niekad nerasdavau nei žodžių tinkamų, nei melodijos. Ir tada buvo tokia situacija, kad mes vasarą aš buvau pas savo vieną iš mylimųjų, tų, apie kurias albume dainuosiu. Ir aš žiūriu ten pro langą, į mišką, groju. Sukleput va šitos akordus ir čia ir yra įrašytas su telefu, tas klepas įrašytas būtent tas, jis nederantis, jisai tokį nepustanis, tokį neaišku kiek nederantis ir aš sugalvojau, kad aš visas gitaras, visus sintus, styginius, vokalą, kai buvo sunku sudainuoti šitą vokalą ant to nederančio klepo, kuris yra biškutėlį žemiau negu turėtų būti. Bet idėja yra ta ir aš tiesiog groju šitą tos kelis akordus ir mano ta draugė Ieva, jinai tiesiog girdžiu nulipant laiptais iš antro aukšto, ateina, padeda man ant fortepijono šito atlašėlio knygą su atverstu puslapiu, sako, man atrodo, čia šitas tiktų ir išeina.
Ir aš pradedu skaityti ir aš tiesiog matau, kad čia šitą melodiją ir dainuoju iš karto. Nice. Šiek tiek suaranžavau, šiek tiek padariau, šiek tiek iš to eilėraščio Tomo Venclovos apie ūkanas Nidoje. Kai ką pakeičiau, kai ką prirašiau, nusinčiau jam, aišku, prieš išleidžiant ir jis sako, prasmė čia šiek tiek kita, bet daina labai gera, kažką tokio parašė ir paprūvino. Tai įkvėptas Tomo Venclovos tekstas, bet tuo pačiu, man atrodo, jis taip gerai užkodavo tą jausmą, apie kurį aš galvodavau, bet nerasdavau tam žodžių. Tai bendrom jėgom mums pavyko padaryti tokį kūrinį, kurį užsidedi, kai išvažiuoji iš Nidos. Ir aš kas kart užsidedu jį, išvažiuodamas jų į tą keliuką, tas tempas, tu pagauni koks greitis tinka šitai muzikai. Ir jis yra visiškai fainas. Ir tiesiog taip šiek tiek širdingai, svajingai liūdėdamas išvyksti į gyvenimą. Kaip mes ir šiandien matyt. Ja. Po truputėlį išvyksime. O šitas gabalas yra sukurtas prieš, nežinau, mokykloje. Aš 11 gal kokia klasė. Reiktų pasižiūrėti tiksliai, bet kaip ir sakė, instrumentinis. Aš buvau mokykloje ir čia vienas iš tų, kai mes pradėjom lik ir challengint, aš šitą ir aš challenginau su tokiu klasioku Jonu Talandžiu. Jisai man paskolino sintezatorių, čia buvo pirmas gabalas, kai aš kažką su sintezatoriu bandžiau įrašyti. Ir tai kažkaip man truko vieno gabalo į albumą ir aš kažkaip pajutau, kad norėčiau šitą 8 gabalas, kuris vadinasi 8,2. Kodėl? Aš apie 10 klasę sugalvojau tokią teoriją, nes iki tol buvau visai, toks nemoksliukas, bet, labai gerai mokinausi. Mano vidurkis virš 9 buvo, link 10. 9,5, gerai mokinausi. Ir tada kažkaip man atėjo 10 klasės po tų egzaminų suvokimas, kad čia viskas bullshit, tipo. Čia yra nesąmonė. Mes čia mokomės, stengiamės, kad po to naudotų kažkokį paperiuką, kad čia tau taip pasisekė, tau taip. Man toks dingo azartas, dingo motyvacija ir aš supratau, kad aš noriu labiau investuoti savo laiką į muziką, o ne į šitą mokyklos dalyką, nes ne apie nieką, žinai, kažkokia. Ir aš susivedžiau savo tokį vidurkį, kad drąsi investicija, 8,2 yra tas vidurkis, kur žemiau jau negalima. Jau net 8, tiesiog 8 yra, gerai. Bet 8,2 yra solidžiai gerai. Ir persistengti ant 9 ar ten 9,3 tau reikia labai daug pastangų, bet tu nieko iš to negauni. Jokio papildomo, tik tais netenki laiką kažkam kitam, kur irgi reikia tobulėti ir gal net prasmingiau. Tai aš sugalvojau, kad aš stengsiuosi 8,2 vidurkiui, nes čia yra tai, kas solidu. Nice. Bet nepersistengta. Tai dėl to ir 8,2 tas gabalas vadinasi. Ir būtent apie tą mintį. Džiugu. Tai ką, dėkui, kad atėjai. Ačiū, kad pakvietėt. Su mumis buvo Baltojo Kiro vokalistas, ar tai Baltasis Kiras tiesiog? Tautvydas. Tautvydas Paulius Augustinas. Ką, dėkui tau. Jo, aš tik noriu dar į eterį pasakyti, kad žiauriai profesionaliai čia viskas pas jūs. Labai gražios kameros, labai graži studija. Būda sėdi, wow. Man labai smagu čia buvo. Tai ačiū tau už šitą gerą idėją gitarų podcastą šaut. Tai dėkui. Ir sėkmės. Svarbiausia. Gero gražiaus.